Ši dabar tie, ema, tai jame išversi, yra tie, dabar nauji ragai, kurie atip metų kas metų, jie numesti tie gerieji ragai. Mm. Can you see these horns, they are new ones? Va ten, ten yra va gale mažiučių, tik atvestų, o savaitė. O tai va einam gale. Ei, seina. And at the end they are very, very small, look, babies. Very, very small, yeah. Kas čia buvo? Signalas jų, vadinasi, pajūta kažkokį tai pavojų. Ateis, narims, o tu vienas užvedė, surikė, davė. Iks parodti, va.